Investavau 16 226 pinigus ir sufeilinau. Kokių feilų nedaryti jum, apie viską papasakosiu šitame video. Prieš tai norėčiau paklausti, kam patinka dalyvauti eksperimentuose ir kam patinka stebėti eksperimentus. Man asmeniškai patinka ir tas, ir jeigu jums patinka stebėti šiuo atveju eksperimentą, spauskit laiką, tam, kad YouTube algoritmas iškeltų šitą video dar labiau ir daug žmonių nepadarytų tos pačios klaidos, kurią norėsiu šiandien jums parodyti, nes jinai kainuoja ilguoju laikotarpiu tikrai pakankamai brangiai. Noriu padėkoti mūsų šio video sponsoriui, tai yra Freedom24. Jie leidžia man kurti edukacinį turinį ir jums šitie video nieko nekainuoja. Jūs galite edukuotis nemokamai. Na ir viskas, ką aš kalbu šituose video, tai irgi nėra investavimo rekomendacijos kažkokios, tai yra tiesiog pasidalinimas patirtimi, praktika tam, kad jūs nepadarytumėt kažkokių klaidų, turėtumėt paskutinį informaciją, susirinkit savo visus bonusus su nuorodomis apačioje, detaliau pasiskaitykit. Na ir einam prie detalių skaičių ir prie mano feilo. Nuo ko viskas prasidėjo? Daugybė žmonių manęs klausia, Aleksandrai, o tai kas būtų, jeigu mes, pavyzdžiui, su dividendinėmis akcijomis nusipirktume kažkokią dividendinę akciją, pavyzdžiui, jinai moka ten dividendus kas ketvirtį, tai mes nusiperkam, po to vėliau ją parduodam, susirinkam dividendus, nu ir čia viskas yra faina, smagu ir aš esu protingas, taip sugalvojęs ir niekas iki manęs to sugalvojęs nebuvo tikriausiai jo, kiek egzistuoja akcijų rinka. Šiandien būtent apie tokį eksperimentą ir norėsiu su jumis pasikalbėti. Ką padariau, tai investavau 16 226 dolerius. Bet prieš tai noriu parodyti pačią eksperimento esmę. Pasirinkau kompaniją, kuri, kaip jūs ir žinot, moka dividendus kas ketvirtį. Tam, žinoma, kad susirinkčiau už visus 3 mėnesius didžiulį dividendą. Tai eksperimento kriterijus buvo pasirinkti kompaniją, kuri moka daugiau negu 10% metinių dividendų, moka juos kas ketvirtį, išmoka juos tą patį mėnesį. Tarkim, jeigu birželį nupirkau, tai birželį, pavyzdžiui, ir kad išmokėtų. Ir žinoma, kad jinai mokėtų pakankamai didelį tą dividendinį pajamingumą ir jau kurį laiką tą darytų, kad kompanija būtų pakankamai patikima, man nereikėtų po to graužti nagų dėl to, kad kažką tai pasirinkau netinkamo. Būtent tokią kompaniją aš ir pasirinkau, tai yra ARCC, mano mėgiama kompanija, ARS Capital. Esminiai tokio eksperimento dalykai. Pirmas momentas yra ex-dividend date. Tai yra iki kurios dienos aš turiu nupirkti akciją tam, kad jinai būtų mano balanse ir kad record date įrašymo dieną mano vardas būtų sąrašuose. 14 dieną aš turiu jau būti nusipirkęs. Tai reiškia 13 dieną vėliausiai aš turėjau nusipirkti šitos bendrovės akcijų tam, kad 14 dieną jau mano vardas būtų shareholderių sąraše ir 15 dieną būtų galima fiksuoti tai, kad aš 14 dieną turėjau šitą akciją, nes tik su šitą sąlygą 30 dieną aš gausiu savo išsvajotus dividendus, o kiekgi šitų dividendų aš gausiu? 48 centus už vieną akcijos vienetą, kurių nusipirkau 1000 vienetų. Tikiuosi aišku ir mintį pagaunat. Kuo visa tai baigėsi? Aš atėjau į savo Freedom24 platformą ir žinoma, kaip jūs matot, 13 dieną, biržai atsidarius po 50 minučių, nes atsidaro mūsų laiku 16:30, aš nusipirkau nei daug, nei mažai 850 akcijų vienetų, 100 PEM turėjau iš anksčiau, tai bendras kiekis pas mane krepšelėje buvo 1000 vienetų. Ir kaip matot, šitoje vietoje visas tas džiaugsmas man kainavo 16 226 dolerius, nes pirkau už akciją 19 dolerių ir 9 centus. Centai čia bus esminis momentas. Nusipirkau ir ką padariau? Atsistojau nuo kompo, sakau, nieko nedarysiu, išeinu. Ir atėjau sekančią dieną prie kompiuterio, nes išaušo 14 diena, viskas yra faina, 14 dieną jau fiksuosis mano vardas sąrašuose, galvoju pasitikrinsiu, kaipgi sekasi mano akcijai ir kaipgi viskas atrodo šiai dienai. Kaip atrodo mano visa pozicija, kuri bendrai buvo verta tai dienai apie 18 kažkur tūkstančių pinigų. Ta dieną aš atsidarau ir matau, jog ARS Capital 14 dieną pradėjo kainuoti gerokai mažiau. Tai matot, kaip atrodo grafikas. Esminis momentas, jog 14 dieną aš parduoti negaliu.
Tiesą sakant, nelabai ir noriu, bet parduoti aš galėsiu jau tik tai 15 dieną ir 15 dieną pardavęs akcijas jau vadinasi 30 dieną, kaip ir prisimenat, aš turėčiau gauti savo pinigus. Bet pakrito jinai nedaug, 2,6%. Tik tai ant grafiko atrodo ant šito daug. Jeigu aš paimsiu ten 5 metų grafiką arba metų grafiką, atkreipkite dėmesį, kad tai praktiškai net nekritimas. Tai yra tiesiog, ta prasme, mini korekcija tokioje vietoje. Bet jeigu aš pasižiūriu 5 dienų grafiką, tai taip atrodo, tai tikrai baisiai. Bet dabar eikim prie skaičiukų ir kaipgi viskas atrodė. 14 dieną aš turėjau išlaikyti savo poziciją, kad ir kaip nemalonu arba nefaina man buvo matyti savo raudoną poziciją. Nieko baisaus, keli šimtai pinigų į minusą. Ir sulaukus 15 dienos aš turėjau parduoti savo akcijas. Kiek man kainavo pirkimai ir pardavimai. Tai dabar tiek sandorio mokesčiai, tiek užpirkimui, tiek pardavimui, nes nusipirko per kelis kartus. Aš išstatinėjau limit orderį. Jūs matot, kad viskas nupirkta po 19.09. Aš išstatinėjau limit orderį, nes market orderis, tai yra už rinkos užsakymą, jisai tikrai nebūtų pats fainiausias sprendimas, ypač perkant už didesnį kiekį pinigų. Aš norėjau nupirkti už tam tikrą pinigų sumą. Jeigu mes pasižiūrėsim, tai dėl tos priežasties buvo nupirkta per kelis pirkimus ir bendrai man užpirkimai kainavo štai tiek. Apie 20 pinigų kažkur bendroje sumoje. Jeigu dabar mes pasižiūrėsim, kiek man 15 dieną kainavo pardavimai, tai irgi apie 20 pinigų. Ir bendrai komisinių suma už ARCC gavosi 43,56 euro, nes aš sumoku eurais už šitą dalį. Doleriais gaunasi apie 45-46 doleriai už pirkimą ir pardavimą. Kaipgi atrodė bendrai visas mano krepšelis? Pardaviau aš su tokiais nuostoliais. Taip, dar palaukiau šiek tiek, kol atkils, nes žemiausiame taške jinai kainavo tikrai gerokai pigiau. Vėlgi išstatyti buvo limit orderį 18,5, 18 šiam ir kai buvo 18 šiam išstatytas, tai tada jau 18 šiam dar 200 likvidavosi ir tada jau, kai mačiau, kad po truputį pradeda vėl čiuožti žemyn, galvojau dar iki 18,7 palaikyti, bet nutariau išsiparduoti, kadangi tikslas buvo 15 dieną tikrai išsiparduoti viską ir nesukti savo smegenų. Eksperimentas yra eksperimentas. Ir galiausiai pardaviau likusią 600 vienetų poziciją. Kas bendroje sumoje gavosi? Šitoje sumoje, jeigu mes sudėsime absoliučiai visus mano minusus, mes matysime, jog bendrai išlaidų suma gavosi 464,79 centai. Atrodytų nedaug nuo 18 tūkstančių eurų pozicijos, tai tikrai pakrito labai minimaliai. Bet pati mintis, taigi kokia buvo iš pat pradžių, tai susikolekcionuoti visus dividendus už ketvirtį ir gauti juos į savo sąskaitą ir per 2 dienas realiai uždirbti 480 pinigų iš dividendų. Tai kas gavosi, kad pradirbau aš 464 dolerius, dividendai, žinoma, bus apmokestinti dar 15% pelno mokesčių ir bendrai mes jų turėjome gauti 480 dolerių. 15% minus ir gaunam 408 dolerius grynojo pelno, kuris įkris 30 dieną į mano sistemą. Sąnaudos šito viso sandorio, tai tiek pirkimai, tiek pardavimai, tiek nuostolis, gavosi 510 dolerių. Bendrai tokia spekulacija man gavosi minus 102-105 doleriai per 2 dienas. Tai nežinau, vertinkite patys, ar verta tą daryti ar ne. Dabar kodėl taip nutiko ir kas galėjo lemti štai tokį krytį. Ką mes turime suprasti? Tai vienas dalykas yra smulkūs žaidėjai tokie kaip mes ir mums gali atrodyti, kad čia 16 tūkstančių. 16 tūkstančių yra normalus komisinis jūsų finansų konsultantui per metus, kuris gali būti realiai, jeigu jūs investuojate milijoninės pinigų sumas, tai ten ir daugiau bus. Bet realiai rinkoje, kurioje vartosi trilijonai, 16 tūkstančių yra centai arba koks nors 4-5 skaičius po kablelio. Mes nepadarysime visiškai jokios įtakos rinkai. Didieji žaidėjai, kaip jūs manot, ar jie žino, jog žmonės turi supirkti akcijas iki 14 dienos, tai reiškia 13 diena yra paskutinė, ir kad likvidumo pirkimui 14 dieną jau nebus. Tai reiškia, kad tie, kas norėjo susižerti dividendą, jau bus susipirkę didžiąją dalį savo
portfelio ir savo krepšelio, jie jau bus pasidarę visą šitą dalyką. Ką gali padaryti didieji žaidėjai? Pirmas momentas, jie niekada tikrai sekančiai dienai neišstatys pirkimo sandorio už tą pačią sumą, kuri buvo štai čia viršuje, arba netgi už kažkiek žemiau. Jie tikrai išstatinės porą procentų žemiau, nes per dieną jie lengvai gali nupirkti šitą kompaniją porą procentų mažiau savo į krepšelį, nes jie, pavyzdžiui, laikys ilgiau instituciniai investuotojai. Šitoje vietoje jie perka milijonais, 10 milijonų tų pačių akcijų ir akivaizdu, kad jie daro labai didelę įtaką. Iš kitos pusės, kai kurie gali šortinti poziciją, nes jie puikiai supranta, jog visi, kas norėjo nusipirkti, nusipirks ir tokie spekuliantai šiuo atveju, kaip mes su jumis arba aš šiuo atveju, labai lengvai gali būti išsiparduos savo pozicijas, susirinkę ex-dividend date datą priklausančią poziciją savo. Jeigu mes esame planktonas iš principo rinkoje su savo čia 10 000, tai vat didieji žaidėjai žino šitą dalyką ir patikėkit manim, nebandykite aplenkti rinkos arba dar kažką tai daryti. Nebandykite suspekuliuoti va taip vat su akcijom, nes jūs patys puikiai matot, jog šitoje vietoje tikrai arba išeisit ant nulio geriausiu atveju tikėtina, arba prarasit kažkiek tai pinigų. Na ir žinoma, apie atskirą akciją, kur galit gauti iki 20 akcijų dovanų iki Liepos 20 dienos, aš esu padaręs visiškai atskirą video apie tai, kaip įdarbinti savo pinigus, kol jūs atostogaujat, taigi leiskit savo pinigam dirbti ir mėgaukitės vasarą. Na, o video rasite čia, tad galit peržiūrėti dabar. Tiek šiam kartui, nedarykit brangių klaidų, nes pirma taisyklė - neprarast pinigų rinkoje. Kiek? Atsistojau nuo kompo, sakau, nieko nedarysiu, išeinu.